Romas pirmas, šiandien turėtų ką nors. Rebeka irgi taip pat, jo, Romas, labas visiems, labas. Malonu, malonu, kad jūs esate čia. Aš stengiuosi irgi būti punktualus, nors laikas labai suspaustas. O, Hotel de Paris, Mantas. Būsiu pirmadienį Hotel de Paris ir Café de Paris ir Hermitažas ir taip toliau. Būsiu, nežinau kaip su laiku, aišku, nėra tikslas ten nueiti kažkur, bet man tai gerai, fainai. Pasilgau saulės, jūros, iš tikrųjų to trūksta. Trūksta, nes šiuo metu va, tai su Vilniuje, tai trūksta, bet reikia, ko reikia. Taigi, labas vakaras visiems, su jumis Evgenijus, laida jaunimui. Ir 60, Virginijau, 70 laida, vakar buvo 69. Taigi, šiandien kritikuosiu kitus, save, atskleisiu tiesą. Iš tikrųjų, smagu, kad jūs mokinatės, kad jūs labinat save. Bet aš mėgstu, žinot, nemotivuoti, o sakyti tiesą, sakyti ne tai, kad ką aš manau. Nuomonė, nemanau, kad jinai yra svarbi nuomonė, nes kai kurie žmonės, ypač mėgstantis paplepėti, beprasmiškai paplepėti, ne, tai jiem atrodo, kad aš va, turiu nuomonę savo ir taip toliau. Tai sudėtinga. Todėl šiandien tema aštri, kas mus veda iš kelio ir kam geriau nesimokinti pas mane, tai yra pas Evgenijų ir kodėl. Bet šiek tiek įžangos, ne, kol prasijungsite visi, nu, matau, greitai jungitės, smagu. Labas, labas visiems dar kartą. Žinot, aš laukiu to momento, nors, aišku, tas laukimas pas mane veikimas. Ir aš keliu tokias intrigas, kad va, dalintis, rašinėti tas video ir taip toliau, kritikuoju ne konkrečiai kažkokį tai žmogų, o jo veiksmus. Ir kodėl? Nes iš tikrųjų, kiek aš kalbu, tai aš kalbu dažniausiai apie tas problemas, kurios mūsų gyvenime yra ir kaip mes prie jų atėjom arba kaip jų išvengti. Nu, šiaip, ne? Nesiskundžiu be sprendimus, bet žinot, kaip smagu, tarkim, apie verslą, jeigu kalbėti. Jo, mes kalbam, kodėl jis bankrutuoja, kodėl tas, kodėl nas, bet kaip smagu kalbėti to veikimu, žinot, tokio darimu. Niekad niek daug dievė to nebūtų, o vat veikimas, push, davai, einam, varom, investuojam, darom, judam, jo, vat apie tą. Be abejo, nėra taip, kad aš 100% kalbu apie tai, kokias problemas pas mus, kaip blogai gyventi, ne, bet principas toksai, kad man dar trūksta. Gerai, galbūt aš kalbu 60-70% apie tai, ką padaryti, kaip padaryti, kaip pasiekti rezultatą. Bet vis tik tai aš noriu padidinti tą procentą, kad mano gyvenime nereikėtų kalbėti, sakykime, apie problemas, net ne apie jų sprendimą, o tiesiog tų problemų tokių, kaip neegzistuotų, tu visą laiką judi, tu visą laiką darai. Ir tos problemos nėra problemos. Aš linkiu visiems jums iš širdies, iš tikrųjų gyvenimą irgi taip žiūrėti. Viskas, kas vyksta su jumis, yra ne šiaip savo. Viską, ką jūs darot, yra teisingai visada. Net kai jūs padarot klaidų, tai yra teisingai 100%, nes kitaip negalėjo būti. Ir jūs lipkit per tai. Problemo, kad neperlipam mes. Nekalbu per save, vakar laidą gužėjot. Jo, vidiniai drakonai, išoriniai drakonai. Ir taip toliau. Iš tikrųjų, turėjau įdomų pokalbį su vienu, nu, tokiu įdomiausiu mano mokiniu, kurį aš dedu viltis, kad jisai pakeis Lietuvos rinką, jis padarys iš tikrųjų didelį darbą. Ir aš pastebiu, kaip jį veda iš kelio, ne tik tai jo tarakonai vidiniai, bet ir išoriniai žmonės, bet, žinot, tarakonai yra ir išorėje. Ir, nu, todėl noriu pakalbėti, pirmiausia, kas mus veda iš kelio. Čia sudėtinga paaiškinti, sudėtinga tai suprasti. Bet aš mėgstu duoti paralelių metodą. Tarkim, įsivaizduokit, jūs nuėjot mokintis plaukti, plaukimo. Ir kažkokia tai tam tikrą stilių ir pas tam tikrą trenerį. Jūs pradedate tik plaukioti ir trečią, ketvirtą, penktą dieną, negavę auksinio medalio, sako, tai yra šūdas, eisiu kitą mokintis plaukimo būdą. Nu, ten yra, aš dabar nežinau lietuviškai, kaip nors pats esu laimėjęs ne vieną prizinį vietą plaukimo. Butterfly, ten. Nu, aš nežinau, kraulis ir taip toliau, bet ir jau aš rusiškai žinau. Suprantat, tai dabar, nu, tai absurdas. Bet absurdas ne tame. Gi klausimas, o kodėl mane taip rimtai aš šokinėjau, nuo vienos temos iki kitos temos nepadarau iki galo? Todėl, kad mūsų pudrina smegenis. Maža to, kad mes savo pudrinam smegenis, tai yra, gal nepavyks, gal tai ne mano, gal ne tai mano talentas, gal aš darau ne tai. Čia tik dėl to vyksta, kad mes negaunam to rezultato, kuriame tikimės. Mūsų lūkesčiai, įsivaizdavimas, nepasitvirtina ir mes sakom, tai turbūt ne man.
Bet klausimas ne tame, ką mes manome, tai vat, kaip aš sakiau, nuomonė nėra svarbi. Reikia žiūrėti, draugai, prašau, adekvačiai rezultatas. Kas yra rezultatas? Rezultatas nebūna statinis. Nu, tarkim, uždirbu 1000, tai čia rezultatas? Ne, uždirbu 100, uždirbu 500, uždirbu 1000. Tai yra rezultatas, procesas, progresas. Ne rezultatas yra, kai tu uždirbi 100 eurų, 100 eurų. Suprantat? Rezultatas yra, kada eina progresas. Nu, ar tai fizinis kūnas, sportuoji, jo, ar tai santykių gerėja, daugiau meilės, daugiau geriau savęs suprantat, vienas kitus. O ne tai, kad nu, mes draugaujam. 10 metų. Suprantat? Tai vat, ir nėra tokio, kad mes įsimylėjom ir viskas. Ne, tik viskas prasidėjo, ne? Tai vat, taip pat versle ir taip pat jūsų projektuose. Daug iš jūsų rašo visokios idėjas, inovacijas, ten, ką jūs darote, ką veikiat, smagu. Nespėjau viską peržiūrėti, žinokit, gerai, kad turiu komandą. Labai daug nespėjau, kuo naudokitės, kol dar galite pasiekti, nes, nu, iš tikrųjų, laukia dideli išbandymai, mane patį, labai dideli, aš prie to ėjau, yra, ėjau nemažai metų, dideli išbandymai laukia, net jau šiais metais, tai kosmosas, iš tikrųjų, kas vyksta. Ir aš manau, maniškiai nenustebs, ką aš darysiu kitais metais, bet manau, kas mane dabar mato gal pirmą kartą arba nesenai, jis nustebs net protų nesuvokiamą, kai gali ten lietuvius ar dar kažkur pasiekti tokį lygį, paprasčiausia pasakodamas, kaip jis eina. Jeigu jūs atseksit mano kelią per 5 paskutinius metus, jūs matysite, kad aš tai kalbu. Kalbu, darau, veikiu, einu, klystu, bet vėl darau. Todėl veda iš kelio, aišku, mūsų, nu, mes sakykime, kiti treneriai, tarkim, jos, sakykime, plaukimo treneriai, sako, tai ten nesąmonė, kai tu plauki, taip tu nelaimėsi aukso medalio, ateik pas mane. Dabar klausimas, ar jis linkia mums gerai, ar jis nori savo naudos? Sunku suprasti. Ne, nu, nauda turi būti ir jam, bet sunku suprasti, kaip suprasti. Aš duodu labai labai daug instrumentų tam. Tai yra jo asmeninis progresas. Ne ką išneka. Bet progresas, asmeninis progresas. Ar jis progresuoja per 5 metus paskutinius, ką jis pasiekė? Nu, realiai, kaip jis gyveno prieš tai? Nu, gerai, galim primityviai. Čia yra jaunimas, kuris, čia laida skirta jaunimui, tai yra tiem, kas nori pradėti kažką ir susijusiu daugiau su realizacija. Nebūtinai verslas, nebūtinai darbas, nebūtinai pinigai, bet taip kaip progresuoti. Nu, tarkim, jeigu žmogus prieš 5 metus ten važinėjo su mašina už 5000, dabar važinėjo už 6000, ne, vaikštų su apsipirkinėje H&M, gyvena ten 2 kambarių, dabar išsinamavo viršų tam pačiam rajone, tam pačiam kažką vieno kambario didesnį, skraidė, nežinau, Egiptą, dabar skraidė Turkiją, per 5 metus tai ne kažkoks rezultatas kaip treneriui, kaip tas, kuris turi būti bomba, nes tu supranti, kad tu šneikiai, pas tai turi būti didžiulis rezultatas. Ir matau bendraujat, tarp draugai, duodų užduotį dabar, visiems. Mažokai išeina, nėra 200. Dabar, draugai, visi, parašykite, iš kur jūs esate, kokia šalis ir miestas. Norėčiau, kad jūs tai padarytume dabar dėl manęs. Visi dabar parašot. Aš esu iš ten. Miestas. Adreso nereikia, telefono nereikia, tiek to, nepažinčiu svetainė. Bet parašykite, nes galbūt kažkas iš jūsų čia kaimynai. Va, Kaunas parašė, nu, Kauną mes visi žinom, bet jeigu tai yra užsienis, tai geriau parašykite miestą. Anglija, Lidsas, turbūt jo. Nu, Lidsas aš taip pusiau angliškai. Mokinuosi, iš tikrųjų kalbos anglų, ateina mokytojas, mokina. Taigi, tiesiu, kaip neišlysti iš kelio, kur tap kelio pabaiga, dabar vėlgi, ar teisingai aš neišlystu iš kelio, jeigu aš dirbu toj pačiu gamykloj, prie to pačiu staklio 30 metų, ar aš teisingam kelyje, va matot, vėlgi, ne, neaišku, iš tikrųjų aišku, progresas turi būti, progresas, ne, kaip čia pasakyti, kirčiuoti, tai vat asmeninis, materialus, protinis. Suprantat? Tai, kad pasaulis keičiasi, sako, aš naudojau anksčiau plakatus reklamai. O dabar naudoju AdWords'ą. O dabar Facebook'ą. Tai aš progresuoju. Ne. Tu nesukūrei AdWords'ą, tu nesukūrei Facebook'ą. Tu tiesiog naudojasi tai, kai duoda. Kitas sakys, aš anksčiau jojau su arkliu, o dabar važinėjau su mašina. Aš progresuoju. Neprogresuoji. Tai progresavo Henry Fordas. Progresuoja tie gamintai automobilių, kurie paskui pagamino automatinę pavarų dėžę. Jūs suprantat, ką aš noriu jūs išmokinti, suvokti esmę. Rašykite, rašykite, draugai, koks miestas, kokia šalis. Būtinai. Nes galbūt kažkas yra ten jūsų kaimynas ir jūs sakot, kodėl mes nebendraujam. Nes mūsų iškių daug, žinokite. Aš net bijau pagalvoti, kiek ateis per išmokyklos dieną, žmonių mes darome tai vieną kartą metuose, tokia kaip šventė, išmokykliečiam visiems,
Tai manau, kad tikrai bus ne vienas šimtas, smagu. Todėl rašykite, gerai rašykite, noriu, kad visi parašytumėt. Visi parašytumėt, iš kur jūs esate. Galite, aišku, išplėsti, žinutę, ką veikiate ir taip toliau, bet iš esmės bent jau, kad pamatyti, kiek mūsų daug. Vokietija, Berlynas, Airija, Klaipėda, Švedija, Kaunas, Anglija. Smagu, smagu. Rašykit, rašykit, draugai, gerai. Svirksna, Norvegija, Vilnius, Oslas. Aš Oslo pas mane, ten bent jau mes stovykloje buvo iš Norvegijos, Olandija, mano brolis gyveno Olandijoje. Olandija, nu super, rašykit, draugai, gerai. Todėl tas ėjimas iš kelio, jis turi būti neįjimas iš kelio, jūs galite išklysti iš savo kelio, jeigu tai jums suteikia didesnį progresą. Tai galima, jokių problemų. Bet reikia labai būti budrių, nes visi žmonės traukia ant savęs tą paklodę, taip yra. Turės turi žiūrėti, matoti tą žmonės, tą aplinką, tarkim, ar tai, ką jie daro, atnešėm tą rezultatą, kurį jie nori. Jeigu žmogus pradeda pudrinti, kad man gerai su dviračiu, bet aš labai geras biznio treneris, nu, sorry. Taip, sudėtinga, aišku, nu, Lietuvoje gauti tų tokių žinių, ne, sudėtinga. Lengva gauti perpasakotas knygas, tas gražias frazės, tai yra jo, ir kažką išmokti, kažkokius instrumentus, kurie išmokęs, jisai tai išmokina kitą žmogų ir ima už tai pinigus. Nu, taip sakykime, pedagogas kažkoks, ne, vat, kur jis išmokino ir mokina kažką. Tai yra, nu, geras darbas, bet reikia tai pasakyti. Todėl, aš galvoju pats dabar net. Manau, kad aš tikrai buvau ne kartą iš kelių išklydęs, nu, turbūt labai daug klaidžiojau, irgi tikėdamas, bet aš dabar bandau suvokti tokį, dėl ko. Pirmiausia, ką aš suprantu, kad aš išdaviau idėją. Pastebėkite, kada mes išlystame iš kelių ir kada mes išduodam tą pirminį idėją savo. Nu, tarkim, norim pakeisti pasaulyje, pas jūs sakam, nusispjauti, eisiu iš pasaulio, gausiu savo ką nors naudingo. Tai yra, vat, aš viduju prie to, kam nereikia su mani pas mane mokintis. Aš tai iš tikrųjų kalbu nuolatos ir kalbu tai, nu, pakankamai dažnai, bet, vat, man atrodo, laidoje galbūt aš tai minėjau keletą kartų, bet pasakysiu, nes 70 laidą jau. Dėja, kitą savaitę nebus laidų, aš būsiu ten, kur šilta jūra, saulė. Tai jūs galėsit palsėti nuo manęs. Taigi, todėl išlysdavau, kai žodavau idėją. Toliau aš pradėjau žiūrėti, ko nori aš, ne ko nori žmonės, tai yra klientai, nu, jeigu aš kalbu apie verslą, apie naudą žmonėm. Plona riba tarp naudos man ir naudos jums, plona riba, sudėtinga, bet vis tik tai mes turime žiūrėti, ką nori klientas. Bet labai svarbus dalykas, kurį aš įsitikinau, ir skaitydamas tą patį Steve Jobsą, kad žmonės nežino, ko nori, nes jie nori dabar čia. Bet kol tu tą padarysi, sukursi, duosi, jis norės kažko kito. Ir jisai negaus rezultato, kurį tikisi. Todėl va, ta vizija, ta koncepcija reikia kelti patį aukščiausią lygį, kur jūs galite suvokti tą idėją. Bet mus dažniausiai mokina, koks skirtumas gyvenk šią dieną, ten parduok, iškiš, koks skirtumas ir taip toliau. Ir tie žmonės niekada niekur nenuėina. Gerai, kai žmogus nori mažai. Puiku, nu, jokių problemų. Tarkim, todėl jam tinkama, kai susikur pasivės pajamas, gausi ten 1000, nieko nedarysi, nu, ale, ne. Arba va, čia paimk susikur pustavį, pardavinėsi kažką. Nu, daug žmonių tokių rašo, kur sako, aš turiu, vat, pardavinėjau kažkur, bet ką tu turi? Ką tu gali savo leis? Ką tu gali leis savo šeimai? Ar tu kas met perki žmonai briliantus ir kailinius? Ar tu atsinaujini automobilių savo parką, ne, tarkim, turi ten 2-3, ar ką tu leidi savo? Tai čia vat ir klausimas. Ne? Suprantat? Aš noriu šiek tiek jums šiandien, o gerai, Alytus, Ispanija, Vokietija, Airija, Danija, Lazdijai, Šiauliai, Danija, Norvegija, Palanga, puiku. Vat, Martinas sako, aš jau pasimokiau dėl idėjų pasisakymą, bet kam? Taip, aš būtent tai net, man atrodo, iš mokyklos kurse, bet tikrai versas ABC kurse sakau, idėja, mintį jūs turit pasakyti ne bet kam. O tik tai tam, kas iš tikrųjų jūs tikit, ne faktas. Tikit, kad gali priartinti prie jos, nes kitaip pavoks ir padarys ir bus teisus. Žiūrėkit, pavoks nėra blogai. Aš pasakysiu dabar, žinokit, čia pas mus jaunimui irgi, kad būtų, kad jūs nebijotumėt galbūt pavokti. Žiūrėkite. Tarp kitko jo, man čia va ta idėja yra. Pamiršau paklausti. Prieš tą pokalbį, kai kalbėjau, nedabaigiau, bet ta idėja, nu tikiuosi, neprašvaistys, nes galbūt, nu gerai, prašvaistys. Padarysiu aš, nes labai patinka man idėja. Bet principas toksai. Prieš Dievą visi lygūs, sakykime. Kas yra Dievas? Tai yra energoinformacinis laukas,
Ir ten visi žmonių norai. Ir atsiminkit, kad to, ko nori dauguma, tas atsitinka. Jeigu visi bijo karo, karas bus. Jeigu visi nori ekologiško, ekonomiško, ten kokio nors organiško, ten maisto, gyvenimo ar kažko, tai gyvenimo kokybės, tai atsitiks. Tai yra kas dauguma. Reiškia, žiūrėkite, kaip įdomiai. Paskaitykite Joe Vitale knygoj. Joe Vitale, tai kuris parašęs Jokių ribų ir yra filmas 30 minučių, traukos dėstys. Jis parašęs ten keturias vieną po kitos, aš tai pasakojau. Pabudimas pati įdomiausia, kai jis sako, kad norėjau sudeginti savo visas knygas, nes tai parašiau nesąmonė yra, tai yra blogai, svizduojit, o daugumis iš jūsų tikiai, traukos dėsnių, taip toliau. Jis parašė, ne? Ir labai daug tokių dalykų, kurie reikia žinoti. Bet jis sako, man buvo atėjus idėja, ir aš jau mėgojau, lovį gulėjau, aš pašokau, klausykit įdėmė dabar, pašokau ir pradėjau ją daryti. Irgi iš ryto padariau ten kažką tai puslapį, kažką tai produktą. Nu, žinot, amerikonai, daugiau susitelkė tuos pardavimus. Ir nuėjau mėgoti. Man ryte skambina draugas, sako, man atėjo idėja ir jis išvardina visą tai, ką aš jau padariau. Ir sako, tada aš supratau, kad idėja siunčiama tūkstančiai žmonių. A tas, kas pačiups ir padarys, tas padarys. Todėl, jūsų idėja gali slėpti, laikyti, nekalbėti. Bet kiek jūsų gyvenime buvo taip, kad jūs apie kažką svajojat, paskui važiuojat, o, atidaryta tai, o, padaryta tai, ašgi tai norėjau. Kaip čia taip yra? Tokia, kad idėja ir tas, kas turi būti žemėje duota, ar Ilono Masko dabar ta kosmoso žmogus, ne, elektromobiliai, jo, technologijos, ten kažkas, tai ir viskas turi būti mums duota. Blogis ir gėris. Mesgi norim daug ir blogo, mesgi daug ir nekinčiam. Suprantat, todėl idėja ateina ne vienam jums. Ir todėl pavoks, nepavoks, nu artimas nepavoks, bet pavoks tolimas, todėl čia yra raismė, jeigu atėjo idėja, reikia įgyvendinti, nes tikrai jinai paims ją kažkas kitas ir padarys ir bus teisus. Ir todėl aš kažkada, kol to nesuvokiu šito dėsnio, kad mano noras yra netoks svarbus kaip pasaulio ir visų žmonių. Ir jeigu užtarkim, man atina idėja padaryti kažkokią tai nuostabią startupą, ne, startolę, ten padaryti kažkokią tai, nežinau, produktą, sukurti kažką dar, aš privalau tai padaryti, nes iš to mane nori, nu, žmonija, dievas, kaip tik norite. Jeigu aš nepadarau, aš einu prieš dievą ir tada padarys kitas ir jis bus teisus. Ir aš negaliu pykti dėl to. Nu, aš taip gyvenu. Pranat, aš taip gyvenu. Žmonės dauguma gyvena taip, nieko nesakysiu, jie nešios ir kada nors padarysiu, jie pavoks, jie padarys, jeigu jinai tikrai reikalinga. Jeigu tai nėra tiesiog iliuzija prigalvota, kaip čia nuostabu. Pranat, čia yra, nu, čia aš tiesiog įsiaiškinęs, aš kaip žinot, suvokiu kažką, aš pradedu analizuoti. Analizuoti man lengva, nes aš tūkstančius jūsų pažįstu. Ir man lengva analizuoti, pranat, ne nuomonę turėti. Kur sėdit kažko žmogus, nu, darbe, bendrauju savo 5-6 ten draugais ir viskas su tūkstančiais ir aš galiu analizuoti. Prana, todėl man nulengviau padaryti išvadas. Daiva va iš Šveicarijos, pas mus viena mokinė kraustys, jis tikriausios šeima iš Šveicarijos. Oi, mokinė, ne mokinė, net komandos narėje buvusi. Taigi, okei, dabar žiūrėkite, perėdam prie kito etapo. Kursų klausimai? Pažiūrėsim, aš turiu tokią idėją jums šiandien pasiūlyti iki 12 valandos. Super pasiūlymą, bet noriu prieš jį padaryti tokią dalyką. Kamgi iš jūsų geriau pas mane nemokinti arba tu, kas pamatys šitą video. Nesimokinkite, jeigu jūs norite šiaip kažkiek užsidirbti. Tiesiog aš dabar čia, jūs turite suprasti teisingai, aš sąžiningai pripažįstu savo minusus, kuriuos sugebu suvokti. Ir savo pliusus, kuriuos sugebu suvokti. Aš visada linkęs mokintis. Todėl aš netrolinu, kai sakau, aš noriu kritikos, pakritikuokit mane. Bet nu realiai, ne tai, kad tu nusišneki. Taip pat, sakau, visada trolinu kitus trenerius, sakau, kas taip sako dar. Ir taip pat kaip su knyga, jūs mums įdėsim klipą tokį, noriu paskatinti kitus, nu kad jie irgi, nes aš davanoju, aš dalinuosiu, kas dar padaro. Kaip biznio treneris, ką jis padeda? Nu realiai, jie sako, kad mes super pardavimų guru, ką jie gali duoti jums? Tai kaip dabar, tai aš ne pardavimų guru, aš sugebu dalintis. Tūkstančiais davanoti, kas mėnesį, tai kaip suprasti? Nu, vat man nesuprantama, tai gal aš idiotas, aš nežinau. Bet žiūrėkite, kam neverta geriau nesimokinti, yra žmonių, kaip taip, aš atsakęs. Nu, kaip atsakęs, jeigu jis perda pinigus mokinasi, čia jo atsakomybė, aš labai galima sugudrauti, žinot, aš supratau, kad čia ne man, tai man neįdomu, tai tavo atsakomybė, bet žiūrėkite, būkite dėmesingi dabar, ką pasakysiu. Taip. Taip, o Neringas sako, nesugalvoji idėją, Neringai, jinai ateina. Negali sugalvoti. Nu gerai, Neringai, eik sugalvok idėją, startolį. Tu negali.
Mes negalim įsimylėti rytoj 12 valandą. Mes negalim rytoj 12 valandą sugalvosiu idėją, kuri pakeis pasaulį. Neįmanoma. Tai kažkas mistinio. Bet tas, kas pasiruošęs, kas sako taip, aš darysiu, aš varysiu, aš arsiu, aš lypsiu, aš nekaltysiu nieko, aš prisimsiu atsakomybę, jam yra ateis. Ir kai jis pradeda abejoti, prasideda blokai. Ir tada jis tą idėją, va, kada įvyksta viskas. Jūsų atvėrimas. Ir kaip sako mystikai, guru, sako, mes iš esmės, ir aš taip irgi sakau, nesikeičiam, mes valomės, nes mes viską, ką reikia, turim savyje. Taip, ok, to aš pasakysiu, kas. Edvinas sako, nenoriu mokėti valstybė mokesčių. Nu, aš manau, Edvinai, geras klausimas. Edvinas labai nenori mokėti valstybė mokesčių. Ir paniškai nenori atiduoti savo pinigų, ar reikia dalintis. Dalinimas jis yra toksai, yra priverstinis, yra nepriverstinis. Aš tokį testą duodu iš mokykloje, kad yra laisvė. Tai yra dvasinė laisvė, materialinė laisvė ir teritorinė. Mes turime turėti visas tris. Jūs ten komplektai eina tokiam, ne? Nu, aš dabar taip išsamei nepasakosiu, jūs tai galite gauti ateidami iš mokyklos kursą, komandą pasidalinkite, nes iš mokyklą prasidės 18 gruodžio, padarykite savo kalėdinę dovaną, vietoj ten konjako bonkos ar 5 tortų, padarykite savo realią dovaną, žalius pinigus ir aš ten duodu tos testus, 12 testų savęs pažinimą. Žiūrėkite, pirmas dalykas, Edvinai, pasaulyje yra virš 200 šalių. Yra Kipras, kur nėra mokesčių, yra Monakas, kur nėra mokesčių, yra Andora, yra Olandijos, Anglijos, Didžiosios Britanijos offshore, yra Virginijos salos, yra Panama, yra Singapūras. Jeigu tave erzina, aš nemanau, kad tu nenori mokėti mokesčių, tu nenori tiek mokėti. Čia tiesiog konstatuoju faktą, aš tikrai žinau, kad Edvinas tikrai nori. Sako, nu, tiek, kiek aš noriu, tiek, kaip moku. Nu, žinau, normalugi. Tai vat todėl tu gali judėti tenai. Ar aš skatinu migruoti? Ne, aš skatinu daryti daugiau, bet tam, kad ten gyvent, reikia labai sukur didelę vertę. Čia yra tas, todėl nėra problemų, gali migruoti, daryti kursą ir taip toliau. Nes iš tikrųjų man irgi mokesčiai, pavardė, pasas, pilietybė, sienos, nu turminės sienos, tai yra tos valstybinės. Aš gimiau vaikas, magi neklausiu, kurio nori šaly gimti? Rinkis, vaikeli, tu nekaltas, rinkis kur nori. Nori būti amerikonų, japonų, prašau, keliau. Ne, ne, tu čia taip. Nes kai vergai priklauso, turi pasą, serinį numerį, viskas, vergas. Aš negaliu dabar paimti, be paso eit, mane kalėjimas darys. Nu, aišku, nu, čia tvarka tokia, bet todėl čia yra ši viena pusė. Laisvas Edvinas daryti, ką nori. Laisvas, jokių kalčių, taip toliau. Slėpsi, voksi, pasadinsi kalėjimą, nubausi, teisingai padarys. Nes tu žinai, kokia čia yra taisyklės. Tai reikia suvokti šitas taisyklės, žaisti šitą žaidimą. Taip yra. Ir nereikia paskui nieko daryti, kad o, čia taip yra naip ir skūstis, kaip paskaičiau. Mes žinom, mes imam kreditą bankę, o paskui pykstam ant banko, kad reikia mokėti, jie mums šį grasiną. Bet mes žinojame. Ir mes turim laikyti susitarimą, o neturėti nuomonę, kad turėtų būti kitaip. Nu, čia yra toks, vat, žinot, labai kvailas. Kita pusė, Edvinai, pasakysiu. Tu gali kraustytis į Afriką, kur nėra kelių, kur ten tau gal nukapos koja ranką ar suvalgys tave. Kur nėra apšvietimo, molis, miškas, žvėris, nėra mokesčių. Nes tu moki mokesčius, Edvin ir visi kiti, kad būtų asfaltuoti keliai, apšviesti, kad būtų policija, būtų tvarka, būtų šviesoforai, pėsčiųjų perėja, kad tavo vaikai galėtų žaisti kieme. Ir pakankamai saugai, kad tu Lietuvoje gyveni. Nu, kitur kažkur. Saugiai. Ir namas, ir laiptinė, ir nebūtų ten, nežinau, išpaišyta. Nu, aišku, yra tų rajonų prastesnių, ten apsisiotos laiptinės ir taip toliau, bet iš esmės yra gerai. Ir tam, kad Edvinai vertintai, siūlau nuvažiuoti, kur nors toli, kur baisu ir nikų, į Indiją, į šiukšlyną, dar kažkur. Ir palyginti, kaip yra gera Lietuvoje. Pakeisti. Tai todėl aš moku, nemoku iš atiduodų, aš moku už tai, kaip čia gyvenu. Jeigu man kokybė gyvenimo čia nepatinka, aš klausiuosi ir ten, kur galbūt didesni net mokesčiai, nes tarp kitko, pelno mokestis Lietuvoje mažiausias Europoje, mažiausias. Nu, yra Airija ir Škotija 13. Nu, bet tarkim, mažiausias, Amerika 30%, Anglijoje netoj pačioj, daina iki 40 gali daeiti. Suprantat, nu pagal aišku pinigus, ten diferencija yra. Vat todėl, kai tai suvokit, jūs visi, aš noriu, kad jūs tą suvoktumėt. Jums lengviau mokėtas mokesčiai, nes jūs mokate. Tai va, todėl, ne, tai nevengti, geriau nevengti, tai čia nesmėnti, tave neklausia net, žinai, ar vengti, nevengti, tai privalai, tiesiog taip yra, toks žaidimas.
Čia žaidimas, tu gali šito žaidimo išeiti kažkur kitur, migruoti, važiuoti, nu ir viskas. Taigi, gerai, dabar kam nereikia pas mane mokintis? O, koks klausimas, kuo skiriasi būtis ir nebūtis? Būtis, kai tu turi namus, o nebūtis, kai tu esi be būto. Klausimas, čia jaunimui ir ne ta tema, čia ketvirtadieniui, Martynai. Ok, nes ketvirtadienį ezoterika ir visos temos, kas susijęs su dvasingumu ir taip toliau. Gerai. Ok, tai dabar einam. Pas mane nereikia mokintis tiem žmonėm, kurie nori mažai. Kurie sako, man šiek tiek užsidirbti. Aš čia noriu išmokti pardavimų. Aš neku dabar apie tą realizaciją. Dabar ta laida realizacija. Tai ne santykiai, ne ir ne ketvirtadienis. Jo, kur ezoterika, dvasingumas, asmenybės mastas. Čia kalbu apie tai, kaip ką daryti. Apie pinigus, apie realizaciją, ne, apie tai. Darbas, verslas. Ir nereikia mokintis. Nes aš nesuvokiu pasaulio kaip mažo, aš nesuvokiu, kaip man gali užtekti, šiek tiek užsidirbti, pasistatyti namuką Prienuose, ar ten Trakuose, ar ten dar kažkur, tai, ir tai yra kaip gerai, tai yra gyvenimo pasiekimas. Aš pripažįstu, tai mano problema, aš žinau tai. Aš anksčiau kentėdavau dėl to. Jūs irgi yra čia tokių, kurie dar bijo tai pripažinti. Aš kentėdavau, aš sakydavau, kodėl aš tik noriu, gal aš svajotas, gal aš prisisvajoju, taigi galima paprasčiau, galima gyventi dviejų kambarių naujam gražiam bute, turėti du BMW, turėti vandens mocą, turėti ten kokį paprastą mocą britvą, skraidyti keliauti, taigi mes kieti, mes gi faini, mes turim būti laimingi, bet aš nebuvau laimingas, nebuvau. Ir jeigu aš negaliu jums padėti, sakyti, va šitas versliukas 1000 eurų ir bus gerai, aš negaliu, nes aš netoks. Aš negaliu. Kaip ir negali žmonės jūs nuvesti, tie, kurie va taip gyvena, užsidirba porą 2-3 tūkstančius, jis skaitusi jau, oho, o čia tai, didelis verslininkas. Tai irgi negali nuvesti, jeigu jūs nori 10, 50 arba 100. Jie negali. Neturėkit iliuzijų. Nesvarbu, kad išneka jūsų kalba ir taip toliau. Jie negali, nes jie neturi netokio tikslo. Jie gali kalbėti labai daug, bet reikia žiūrėti progresą, rezultatą, jų veiksmus, ką jie daro, kur jie gyvena, kaip su kuo jie bendrauja, tiesiog daugybė dalykų. Ir mane domina tik tai labai globaliai, tai yra pasaulinis lygis. Mane nedomina, suprantat, šiek tiek susitvarkyti gyvenimą, dėl to aš šiek tiek ir kenčiu, nes noriu maksimaliai. Man neužtenka ten Volkswageno, ten dviejų kambarių butelio, kažkur tai dar, ir man gerai. Man neužtenka, man reikia maksimaliai. Aš tas susitaiko su to, su savo tą sielą tokią, ne? Ir aš galiu jūs nuvesti iki ten. Tai nereiškia, kad lengva. Nes jūs labai greit su manim nueinat į rezultatą. 2-3 mėnesiai, 6 mėnesiai, pas jūs jau keičiasi darbai, pinigai, supratimas, santykiai, labai greit. Bet aš kai vedu labai toli ir jūs pamatote, kur aš vedu, žmonėms sunku, jūs sako, tai praėjo 1,5 metų, tai jau metai. Bet sako, taigi čia kelias labai toli. Ir čia būna, kad kiti nuo tos pasimotyvuoja, pamato, sako, aš irgi taip noriu būti laisvas kaip genijus, dalintis, dovanoti, daryti, kurti, nešti naudą, būtent stipriu asmenybę. Tai puiku, jūs galite, jūs turi pripažinti, kur ribos. Aš irgi turiu ribas. Aš kol kas neįsivaizduoju savo kaip Bill Gates ar ten Warren Buffett, aš net nesvajoju apie tai. Turiu mano tokie smulkesni, mažesni planai. Nu, nelabai maži, bet mažesni. Prantat? Nes aš noriu įtakoti pasaulį visą. Aš noriu jį pasiekti. Noriu. Tikiuosi, kad tais metais pavyks pasiekti 1 milijardą žmonių. Nu, vat kažkaip, nemokymais, neparduoti, bet bent jau kažkokiu būdu sudalyvauti ten, kur 1 milijardas pamatys. Ir šiaip tai kaip ir tiek liko. Vat tiek liko. Ir tai bus patys turbūt tokie, nu vėl, eiliniai, sekantis patys geriausi metai. Sunkiausiai, įdomiausiai, taip toliau. Aš tikiuosi, kad tai bus... Tikiu. Tai jūs žinosite, aš pasidalinsiu šiesim kitais metais, gal būsiu fainas ir gal kokį blogą jums siūsiu, ką aš darau tenai, kaip aš ten keliauju, kaip aš skraidau, sprendžiu problemas, gal, nežinau, pažiūrėsiu. Todėl, draugai, vat nereikia eiti pas mane mokytis, jeigu jums gana. Jeigu jums fainai kiti mokytojai, kurie treneriai, kurie, o fainai, o žiūrėk, fainai važinėja ten su Mazda, o geras čia, žinai, o nusipirko Mersą, o fainai statosi namą ir jiem yra, nu, tai lubos, tai nu, jūs neikit pas mane. Nes nesakau, kad lubų nėra, jo yra jos, bet, nu, tiesiog aš negaliu, matot, aš labai globaliai žiūriu, jeigu jūs ateina su idėja, aš noriu, kad visa Lietuva, jeigu jūs ateina su kažkokia tai veikla, darbu, aš sakau, suvalgom visas įmonės tas, būnam numeris vienas. Jūs aišku, susimotyvuojate, sako, taip, gerai. Bet kai reikia daryti, o aš darau, aš jūs pušinu, jūs sakot, tai, ne taip, aš gy... Man, tai yra problemas, bet problemas dėl to, kad jūs iš tikrųjų viduje
nenori to. Jūs įsimotyvuojat dėl manęs, tai aišku, aš irgi dėl to pripažįstu, kad tai yra problema, nes aš nemoku kitaip mąstyti, tik tai kaip numeris vienas. Tai yra, kad, kaip sakot, lengviau gyventi, kai neturi konkurencijos. Lengviau. Dauguma gi mokina fragmentiškai. Pasakysiu, mes padarysim tau gerą reklamą puslapį, viskas. O tai koks konceptas? Tai ką, nu va, pardavinys turėsi šaibų. Čia išmokinsi man NLP, kaip paveikyti, kad jis padarytų, ką tu nori. Va, o tai čia kaip atsilieps, ką, tai koks skirtumas šitą kok. Ir va tokie fragmentai gyvenime. Ir mes taip laikstom per gyvenimą ir bandom iš tų fragmentų suklijuoti visą savo gyvenimą. Bet tai ant tiek padrika, tai ant tiek sudėtinga, kad tiesiog, nu, vau. Wow. Todėl aš ką rekomenduoju, ne tik savę. Aš rekomenduoju surasti žmogų, kuris, nu, kuo daugiau atitinka jūsų gyvenimo konceptą. Ne, gal ne mane, gal jūs mane veltų, žiūrit, išvaistot laiką dabar. Nu, gal rimtai išvaistot laiką. Jūs, nu, jums nereikia, galbūt jūs raskat rimtai, kur vat, jums į tėmą, bus jums gerai, vat ten. Ką aš šneku, gal aš jį nusišneku, jums, pavyzdžiui, atrodo, ne, nors man aiškiai, absoliučiai, ką aš kalbu. Bet galbūt kažkas sako, nu, nusikalba, nu, nesąmonė. Nešvaistykit savo laiko, iš tikrųjų, pasirinkit kažkur, gal iš tikrųjų jums vat ten. Aš jokių būdų nežeminu ir taip toliau, bet jūs turite neturėtos dirbtinės motivacijos, tu tokios, aš galiu, tai ką aš dabar prastas, tai ką aš nevertas. Nu, jeigu aš vertas to, ką dabar turiu, jūs irgi taip pat visi, čia faktas. Čia faktas. Nėra tokio, kad aš vertas daugiau, bet turiu mažiau. Tai kodėl neturi daugiau? Tai yra faktas, kad mes visi nepatinka, eikit, bet jūs turit suprasti. Jis su manimi neverta prasidėti tas, kas nori šiek tiek kažko. Taip, aš nereikalauju kiekvieno, jūs mokymus klausot, bet mano koncepcija tokia. Maksimaliai pagerinti savo gyvenimą ne du kartus, ne 100. 1000 kartų. Nebūtinai jūs nueiti. Ne, jūs galite nueiti, nu, pagerinti 5 kartus 10. Jūs galite, bet jūs turite suprasti, kodėl aš taip kalbu, kodėl aš visą laiką pušinu, kodėl aš einu, kodėl aš įsigalvoju, kodėl aš nenusiraminu. Jūs turite suprasti mane, jeigu jūs norite pas mane mokintis. Jūs turite mane suprasti, nes nėra mano gyvenimo pabaigos. Nėra, aš nesustosiu. Aš nueisiu labai toli. Ir jūs galbūt su manim kartu, jeigu jūs laikysit. Taip, tai ne per mėnesį, tai ne per metus, aš nesipiarinu, aš padarau, tada tik pasakau. Bet principas toksai, aš noriu to, gal šitoj nesikelsiu iš lovos, numirsiu, galimas variantas, bet aš viską padarysiu tam, kad realizuot save 100%. Mano toks tikslas. Ne žodžiai, tai yra realiai, viską. Tiesiog aš sakau visiems savo artimai, visi šeimai, niekas manęs negali sustabdyti ir sulaikyti nuo pilnos realizacijos savęs kaip asmenybės. Niekas. Ne, tiesiog nėra, net negalit nebandyti stabdyti. Ar tame mažai meilės, ar kažko dar. Ne. Tiesiog aš nenoriu sustoti. Aš noriu pabandyti šiame gyvenime realizuoti save maksimaliai. Kur mane nuves, nu kas man skirtumas? Man augti, progresuoti kaip asmenybė reikia. Jeigu jis tokie, ar jis tokie? Parašykite, kas toks. Vat kas toks, sako, aš viską padarysiu. Aš liaušiu keturiom, aš nemegosiu, aš valgysiu bulką. Aš gersiu vandenį, neturėsiu maisto, šliaušiu, darysiu, rizikuosiu, 100 kartų bankrutuosiu, bet 101 kartą aš pakilsiu. Parašykite, kas jūs. Vat parašykite, kad taip, taip, sažiningai, taip. Aš jūs patikrinsiu. Čia kalbu apie realizaciją, supratimą gyvenimo, savo kelio suradimą. Parašykite taip. Beje, aš kalbu daryti, negauti. Gauti savaime aišku. Bet daryti. Daryti, veikti, keisti, įtakoti, dominuoti, gaminti, padėti, remti, gelbėti, keisti. Daryti. Veiksmažodis tikriausia, ne? Komanda, susiekit su Neringa Kazulienė, jinai dovanojo knygą, sakė. Gal galim susibendrauti. Pažiūrėsim, Neringa, kodėl nerašot mums? Mums tokių žmonių reikia. Ašgi netrolinu žmonės, aš noriu susipažinti su tokiais žmonėmis, kurie dalinasi, kurie duoda, kurie daro. Rašykite, kas taip, rašykite.
Pažiūrėsim, kiek iš 200 yra čia. Martinas užduoda klausimą, ar noras valdyti ir turėti kažką yra dėmesio stoka. Martina, jeigu vyras, tai yra vyriška prigimtis. Jeigu moteris, tai yra nemoteriška prigimtis. Moteris iš esmės, dabar, nu vėlgi, matau, sudėtinga tema, aš dabar kalbu apie tą, ką kalbu, bet jeigu pora, moteris nori, turi norėti gauti, įskleisti laimę, vyras nori turėti daryti, iš esmės net daryti, atiduoti, daryti. Nu tai va čia dėl šeimos, dėl klientų, dėl visko. Todėl noras valdyti ir turėti kažką, tai yra prigimtis. O, Asta parašė, šliaušiai keturiom, gerai. Gerai. Okei. Okay. Gerai, nori tai kartu, gerai. Okay. Gerai, puiku. Puiku. Valentinas Popovas, 5-mečių verslininkų knygą žodėjo. Gerai, komanda, padavinokit knygą. Dabar neturiu, nepasėmė šiandien. Šiandien turiu jums kitą planą. Valentinas Popovas atsiūs adresą savo, kur to atsiūs knygą. Padavinosim, jokių problemų. Tikra. Gal ir pasirašysiu, jeigu man primins. Pasirašysiu, gerai? Valentinas Popovas. O, Gintai užduodu klausimą, tokį aš atsakysiu. Dabar visi tiem, kas tikrai nori, suprasti, kaip įtakojamas pasaulis, kaip veikiamas pasaulis, nes jeigu jūs sako taip, tai reiškia, jums iš esmės iš mokyklos kurso mano, tai yra veik savo baimės, jam pasitikėjimą, taip toliau, kaip ir nereikia. Nors ten aš duodu daug labai testų, savęs pažinimo, kas yra talentas, kas yra instrumentas, va ta, skirtumas vyriškų, moteriškų energijų, taip toliau. Aš jums dabar padarysiu iki 12 valandos super pasiūlymą, kurio, nežinau, komanda man ten burbulios, tikrai, bet dėja, nu, jai teks susitaikyti. Mano versas ABC kursas nuo kitų metų, nuo pirmo sausio kainos 1,5 tūkstančio eurų, nes čia yra 6 mėnesiai su manimi, 2 mėnesiai teorijos, 4 mėnesiai praktikos, kur jūs galite ateiti ir aš jums pasakysiu, ką daryti. Ir prisimsiu atsakomybę už rezultatą. Tai yra, ką aš pasakysiu, taip ir vyks. Rezultatas ne tai, ką jūs įsivaizduojate. Ja? O tak, sako, va taip daryk, bus taip. Ir taip bus. Suprantat? Ir iš mokyklos kursos kainuoja dabar, kiek aš žinau, 400 eurų. Aš jums visą šitą paketą galiu pasiūlyti, bet pirmiausia, aš jums siūlo pražiūrėti versas ABC, visą paketą. Aš jau matau, kaip man jau rašo komanda. Laukiu, tai pažiūrėsiu. Taip, ok. Todėl galiu padaryti iki 12 valandos šitam paketų kainą, kurio vertė yra 1400, man atrodo, Virginijau. 349 mokykla ir versas ABC 1000 eurų. Dabar taip. Okay. Aš jums galiu padaryti Virginio laikykės. Gerai kentiek už 700 eurų. Jeigu jūs iki 12 valandos perduodat pinigus. Turite klausimų, rašykite į privatą. Va dabar patikrinsim, kaip jūs norit. Nes tai yra 50% kainos, o aš kainos niekada nemažinau. Mes pirmus 2 metus dirbom, niekada nedariu nuolaidų. Aš skaitau, kad kam. Bet mes dabar to taikom. Aš pripažįstu, kad tai iš tikrųjų reikia. Jis Virginijus keikiasi. Taigi, 700 eurų du kursai, kurie jūs transformuos absoliučiai į kitą lygį. Jūs pradėsite mąstyti kaip aš, pradėsite suprasti kaip aš. Taip, jūs tos patirties gal neturėsite, bet jūs ir plius jūs turėsite tą visą galimybę būti prie manęs. Todėl investuokite save iki 12 valandos. Norada Virginijus ir mes, apmokėkit ir pradėkit. 6 gruodžio versas ABC. Pradėkite eiti per versas ABC, nes jūs rašot taip. Trūks žinių, trūks tas emocijų valdymų, baimės, nepasitikėjimas, eisit iš mokyklą. 3 mėnesių kursas. Bet turėsite tą paketą. Bet iki 12. Gerai, atsakysiu klausimą. Taip. Pažiūrėsim, kaip jūs norit. Aš viską pasiruošęs padaryti, ką aš noriu. Jūs įsivaizduojat, ką ir ką aš dariau, ką aš atidaviau. Nu, gal, kai mano draugas jau kaga, inksto neparduočiau, galbūt. Nors kas ten žino? Viena. Suprantat? Nes ant tiek nori nueiti. Ant tiek nori. Negauti. Žmonės dažniausiai nori, jie daro viską, kad gauti. O aš noriu pasiekti, padaryti, nueiti.
Taip, Ginta užduoda klausimą. Pagalvoju, jeigu jūsų žodžiais kalbėtų moteris, kaip tai skambėtų? Nekaip, Ginta. Aš 100 kartų realizuosiu save, bankrutuosiu, jūs manęs nesustabdysit. Nu, aš taip nesakiau, kad nesustabdysit. Aš sakau tik, aš nesustosiu. Nesustabdysit čia jau tokia biškia priešprieša, ne? Ar nesakysit, kiek čia tos vyriškos energijos pastavė? Tokiu atveju moteris tinka jūsų mokymui. Aš, Ginta, aš faktas, kad aš žinau ir suprantu, kad mano mokymus įsikyja vyrai ir moteris. Ir aš duodu konceptą, ką daryti su savimi, jeigu tu moteris, ką daryti su savimi, jeigu tu vyras. Man, aš žinau, ką aš darau. Tai nėra vyrams skirti mokymai, tai nėra moteriams skirti mokymai, tai yra skirti žmogui. Nes jūs supraskite, Ginta, kad kai kada ir pas mane ateina moteris, kurios visai ne moteris, jis kaip vyras. Ir jūs susitvarkat, tampa moteriškas, pradeda švytėti, pradeda tapti moteriškom, vyras pradeda, jos šeima pradeda geriau gyventi, nebūna laiminga. Tu, kad aš duodu pamatą. Ir ateina vyrų, kurie visai ne vyrai, kurie trizniai, myžiniai, ne, lietuviškai tariant, ja? Ir jie paskui supranta, kad pavilniu, ką aš darau, kodėl, ašgi galiu, pažiūrėk, ašgi galiu. Ir jie susitabilizuojasi ir pradeda generuoti tą vyrišką energiją. Todėl tai yra baziniai kursai, tai yra tas, kas jums duos tvirtą pamatą. Draugai, aš nekartą sakęs, kada jūs jaučiatės užtikrinti ir gerai, kada jūs suprantat, kas vyksta, kada jūs galite tai valdyti, kontroliuoti, kada jums aišku, ne tada jūs gerai jaučiatės, kaip ten gaunat kažką, nu tai čia trumpą laiką, kada jūs gerai jaučiat, kada jūs suprantat, moteris, vat Ginta uždavė klausimą, kada moteris jaučiasi gerai automobilį, nu dažniausiai statistiškai, ne, moteris, a, kada jums sako, nu gerai važiuoja, muzika groja, lupas dažau, ne, vat tas tas mokėjimas, vat, tai vat taip pat jūs turit jaustis gyvendami čia žemėje. Jūs suvoktumėt, kaip daromos verslas, kaip augama profesinė savo, jo, per savo profesiją, kaip aukti, kas yra pinigai, kas yra tie žmonės, dėl ko mes čia atėjome, kas yra emocijos intelektas, ne, kas yra tas kūnas, kas yra biologija, viskas koncentruotai. Kad nereikėtų 10 metų mokintis mokyklą arba ten 6 metus universitete. Tai yra tas, kas jums reikia dabar. Šio laikmečio žinios. Čia yra va dabar reikia, va dabar. Ne kažkada guru pasakė jo mokytojas 16 amžiui. Nėra 16 amžiaus, draugai, nėra. Dabar yra 21 amžius. Viskas, pamirškit. Nėra kažkokių. Amžina tiesa. Kaip ją pritaikyti, draugai? Aš sakau, kad noriu jūsų rezultato. Aš negaliu jūsų priversti. Jūs pačias sprendžiat, bet aš galiu nuvesti. Draugai, man trūksta jūsų laiko. Man trūksta jūsų pasidalinimo. Prašau, kur jie? Taigi, pažiūrim, ar kiek taip norit iš jūsų. Nes tas, kas neįsigys, aiškiai, nelabai nori. Nes mokymai yra baisus dalykas. Nes kai jūs išklausę, supratę, kad jūs tikrai galit. Kad pas jums netrūksta žinių, nes gausit trūkumą tą žinių, ne. Suprant, kad ne jūs blogi. Kad jūs pasirodo nereikia kažkokio talento, nereikia kažkokios idėjos, tiesiog reikia paimti, daryti, išmoksit, kaip tai daryti. Laikai, laikai, draugai, pasidalinkite, prašau, pasidalinkite. Jeigu tikite, kad tai naudinga, ką aš kalbu. Simonas sako, viskas arba nieko. Iš esmės tai. Taip. Nugi, pripažinkit savo, nu kas vat savę nori apgūdinėti ir moka apgūdinėti. Pasakykit, nu jūs norit gyventi dideliam gražiam bute su terasa arba, pažiūrėjau, gražiam name, kuri blangai mišką. Ar jums ištenka butelio ekonominiai klasiai, nes pigus šildymas. Kur iš tikrųjų jums leistų gyventi, devulis? Kur jūs norit gyventi? Su kokiu automobiliu jūs norit važinėti? Su kokiu? Su dizeliukas, nes pigi, Toyota Vincis, universalas, nesai gerai, su mechaninė pavarų dėžė, bet užtat nelūšta. Ar jūs norit Bentlio? Norit BMW, Mercedes, su didžiulio džipo, kuriame jūsų vaikams saugu, kur jūsų žmonai patogu, arba žmona kokia nors kabrioletą gražų. Oi, čia pas mus vasaros nėra. Nu ir ką? 5 kartus per metus nusimta stogą, važiuoti, kaifuoti. Kaip jūs norit gyventi? Iš tiesų, įsiaiškinkit, nes aš noriu va taip gyventi. Jeigu jūs norit kukliai taupyti, čia sunku, mokymai ne jums. Bet jūs norit maksimumą, jeigu jūs norit tikrai taip, aš jums parodysiu. Aš parodysiu ant savo pavyzdžio. Ir mano mokiniai, kas yra ta mokiniai, o mes tarp kitko. Mes vieninteliai Lietuvoje, kurie ir po 3 metų komunikuojam su jumis. Ir po 4, ir po 10. Nes mes neiškišam jums kažkokio produkto. Mes nežiūrim taip, ką čia parduoti ir paskui. Davai mes pravesim kursiukus jums 3 valandų. O davai gal 4 dienų mokymus. Ir paskui, tai ką norite daro. Bet mes faini. Ne. Einam kartu. Mes jau einam nuo 14 metų. Mūsų 1000.
Ir eisim toliau, aš nesiruošiu dingti, aš čia esu. Mes eisim kartu, mes nepaliksim jūsų bėdoje. Taip, nesako, kad jūs galite pas mane į duris belstis, nes nu, tai neįmanoma, jūs negalite paskambinti man, bet jūs galite parašyti, pasakyti savo problemą, sakyti, man reikia tokių kursų, man trūksta tokių žinių, man reikia mokyti, ir aš atviras. Taip tai kainuos, bet jūs gausite atsakymą, jūs gausite sprendimą, ko man trūksta, aš pats ieškau tų sprendimų, man niekas negali, aš negaliu nupirkti sprendimų, negaliu. O jūs galite, kol kas. Išauksit, nu, aš irgi ne visų galiu, aš negaliu daug duoti jums, negaliu, bet aš galiu duoti tai, ką duodu. Ir tą aš noriu tęsti. Ir aš tikiuosi, jūs eisit kartu. Suprantat? Kas paskolina 700 eurų? Jurgita sako, nesažiningai, mes įsigijom už 8. Tai jūsų tada lauks dovana, kai paprašyk, ar bus duota. Man jau čia keikėsi komandą, dabar net nieko nerašo, nes matytėjau. Yra toks laikas. Eišis reikėjo. Va čia vėlgi toksai Jurgita, jo? Man atrodo, Jurgita yra, aš ne. Nežinau, kažkas kar parašė. Jo. Žiūrėkite, joks dalykas. Nustokite gailėtis. Nustokite manyti, kad būtų, jeigu būtų. Prisimkite atsakomybę. Aš esu daugybę kartų permokėjęs ir suklydęs ir ruošiuosi tai kartoti. Ne dėl to, kad aš noriu. Tokia žinau, kad tai neišvengiama. Nes reikia gyventi čia dabar. Tai buvo geriausias sprendimas, tai buvo geriausias pasiūlymas, jūs tą padarėte ir didžiuojate savimis. Ir jūs galite pasakyti, o aš žinau. Sakyti, aš mokėjau 1000 už tai, o jūs mokėjau 7, aš kietesnis. Aš gausiu daugiau vertės. Ir taip yra. Aš jums duosiu pavyzdį. Norit pasakysiu pavyzdį? Kada jūs geriau jaučiatės, kada važinėjate su Bentliu, ir toks Bentliu automobilis, ar su Volkswagenu? Ir jūs sakote, aš mokėjau 300 tūkstančių. A jūs 50. Taip, vertė. Kainos nėra. Vertė. Jums buvo ta vertė. Kitiems buvo tokia vertė. Ir kiekvienas pagal savo paims. Aš žinau, kur yra, sako, man duok maksimaliai. Aš turiu tokių VIP žmonių. Ir jie tikrai daug pasiekė. Sako, duok man viską, aš paimsiu. Duok viską. Noriu viską. Stovyklą, ABC, tą, nuolaidą. Nu, padarykit nuolaidą. Duokit viską. Aš irgi taip pat. Aš draugą tokį turiu Italijoje gyvenu. Sako, aš viską susipirkęs Tony Robinsono. Nu, aš vieną tik knygą skaičiau apie pinigus, pinigų žaidimą ir kažkaip. Tiesiog aš viską nupirkau. Tiesiog viską. Vat, ir jisai be abejo, jis uždirba ten kosmosas. Kosmos. Nu, tiesiog, Lietuvos mastu kosmosas. Bet, tai, aišku, pasaulio mastu jis nieko gero. Tai va, todėl draugai. Taip, du viename. Nu, gerai, norit, okei. Taip. Edvinai, parašyk verslą, 5% verslo pelno. Pirmas dalykas mažai. Nežinios yra brangiausia, kas yra. Neproduktas nieko, Edvinai. Todėl 5 rizikuoji, kad tavo verslą gali kas nors nukopijuoti. Pasiūlyk tiek, kad nevertėtų. Čia tas patarimas. Ir Edvinai, parašyk į privatą arba atsiųsk laišką info.lt ir pažiūrėsim. Aš per 3 eilutės perskaisiu, suprasiu, ar tai yra verta ar ne. Kristina, jūs galite viską daryti. Ir aš labai dievinu, kai jūs susikoperuojat, kai jūs kartu ir taip toliau. Tik tai jis negali elgtis nesažiningai. Tai nupirk vienas ir bandyt dalyti. Nes paskui pradeda kiti žmonės rašyti, kad siūlo mokymus ir taip toliau. Iš dalies mano viena pusė džiaugiasi tom, nes reiškia, tai yra vertė. Ir jūs gudrus, tai yra gerai. Nes gyvenimas yra toksai, kad reikia būti gudram. Tai yra nuprotingam. Iš kitos pusės aš suprantu, kad žmonės niekada nevertins, kai nesumokės už tai dos, jie jau tą viduje greužatį, kad jie sugudravo. Tai būkite atsargus. Susikopiruos, sąžiningai jūs mane klausiot, ar galim dviese, nu, tarkim, vienas nusipirka tą, kitas tą, jokių problemų. Bet jauskit čia. Kas būtų, jeigu turėtumėt pinigų, ar jūs tai darytumėt? Suprantat, kaip aš mėgstu daryti, aš kaip testuoju save. Vat jeigu aš galėčiau sau leis, kur aš gyvenčiau? A jeigu aš savo galėčiau daryti, kaip aš dabar sprendimą priimčiau? Ar jeigu aš galėčiau suleisti viską, kaip? Tai yra daug lengviau priimti. Nes mes priimam, žinot, iš to bednumo, iš to tokio manimo, kad mes nesusitvarkysim, kad mūsų per brangų, kad mes nepajėgus, mes per seni, jauni, netalentingi, gyvenam kaime, tai toliau. Briedas. Briedas totalus. Suprantat? Visiškai neteisingas mąstymas. Teisingas mąstymas yra koks adekvatus vertinimas. Todėl naudokitės pasiūlymų, draugai. Tikrai buvo smagu. Daug atskleidžiu šiandien iš tikrųjų ir kas veda iš kelio ir pasakiau iš tikrųjų, aš tą kalbu, bet šiandien taip tikrai plačiai pasakiau apie savo vizijas.
apie tai, kur aš einu, tai kaip dalinuosi. Iš tikrųjų, tai nėra pagirimas galbūt, nors aš irgi laikausi tokios nuomonės, kai vienas iš mano irgi mokytojų sako, nesąmonė, kad negalima pasakoti, ką tu pasiekė ir ką tu darai. Jeigu tu tiki, kad tu neši gėrį, tai tu turi skleisti visam pasauliu. Čia kaip jeigu tu turi stebuklingą tabletę, kur išgydo visas ligas, tu negali nereklamuoti, nerėkti visam pasauliu, nes tu išgydysi žmonės. Ir tu turi didžiuoti savo rezultatų, turi girtis, nes žmonės supras, kad tai tu darai kažką teisingai ir galbūt tai jam padės. Todėl, kaip sakau, žinot, yra toks marketingas blogas, kad tu bandai iškišt parduotą. Yra marketingas geras, kai tu parodai realiai, kokią naudą tai gali atnešti jums. Taigi, tai pažiūrė man čia. O, gerai, toj sekundė, kaip man atnešti, kur mano knyga, nes Marius Matelis nupirko iš karto dabar. Mariui. Atsiųsiu su didžiausiu linkėjimu, pagarba, respektu, knygą su savo parašu. Ir tikrai kviečiu į visus renginius, kur mes būsim, būtinai iš mokyklo dalyvausi, nes visi, kas mokymus pas mane mokinosi, visi dalyvauja renginyje. Ten mes paimam, praeitą žiemą paimam, Vilonas yra Vilniuje, ten 1000 kvadratų, tortas, vaikai, tokia šeima didžiulė, pažintis, vizitkės, nu tiesiog fantastika. Žinot, kaip fainai pamatyti žmonės, kurie masto kaip tu, kurie nori kaip tu, kurie eina ten pat. Kažkas mažesnis, kažkas didesnis, mes visi skirtingi, bet eina visi ten pat. Tai yra smagu. Tokia, žinot, valstybė, labai fainai. Ir aš taip skatinu bendrauti, komunikuoti. Todėl šaunolis, jau nupirko vienas. Jo, tiesiog neturiu knygos, buvo šiandien kita vizija, bet Marius tikrai gausiu parašo ir su padėka, tikrai. Taigi, matot pavyzdys, žmogus nelaukia. Kaip manote dabar, jeigu man reikėtų pagalbos, jeigu reikėtų partnerį, jeigu man reikėtų kažkokio tai žmogaus, ką aš kviešiu pirmoj eilėj? Tas, kuris, nu žinote, nu man, ar Marius, jis, velniop viską, nupirksiu. Ką aš kviešiu į žygį? Draugai, o taip, o tai realus, adekvatus įvertinimas, ne nuomonė. Todėl, draugai, viskas, šiandien gana, iš tikrųjų diena buvo pilna, visko daug, rytoj dar linksmiau bus. Pavarysiu, dirbsiu, kitą savaitę laidų nebus, todėl rytoj poryt dar bus, paskui įskrendam ir prašau iš jūsų dar kartą pasidalinimų, laikų, kritikos, komentarų, aš viską laukiu, jokių problemų nėra, paskaitysiu, atsižvelgsiu. Iki 12 valandos turit galimybę įsigyti pusę kainos. Tiesiog maksimaliai, ką jūs galite, tiesiog pažinti apie save, apie visatą, apie verslą, pinigus, realizaciją, talentus, idėjas, kaip dirbti su idėjom, kaip dirbti, kaip išryškinti savo tą vyriškumą ar moteriškumą, komunikaciją, vaikai, šeima, tiesiog viskas, ką aš ėjau per gyvenimą, kiek man tai kainavo, jeigu viską aš sudėjau tenai. Tai pradirbta, tai 1000 žmonių jau praėjo. Skaičiai, statistika nemeluoja. Todėl viskas jūsų rankose. Naudokite tą progą, investuokite save. Tai geriausia investicija ir jūs tą turite žinoti. Jūs turite žinoti, nes jūs dabar irgi investavote buvimą šią laikų su manimi. Todėl ačiū visiems dar kartą. Pasimatysime rytoj to pačiu laiku. Visa. Labą naktį.